Pasaulio 5. 5 klausimai užsienio tema. Sveiki, čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš, Živilė Raškauskaitė. Amerikiečiai ir vėl renkasi tūkstantines demonstracijas už ginklų kontrolės griežtinimą. Skaudžia realybė, kad kasdien šalyje kulkos pražudo 10 žmonių, priminė užpuolikas Teksase jų valdyje, gegužės 24-ąją pražudęs 19 ketvirtos klasės mokinių ir du mokytojus. Tai kruviniausias išpuolis mokykloje šiemet. Iš viso incidento, kai paleistos kulkos kliudė ar pražudė mokykloje buvusius asmenis, fiksuota 27. Išpuolis Teksase išjudino ir politinius sluoksnius, bet ir vėl matyti ryškus skirtumai pagal politinės partijas. Atstovų rūmai, kuriuose daugumą turi demokratai, patvirtino įstatymo projektą, pagal kurį dalį ginklų įsigyti būtų leidžiama ne nuo 18, o nuo 21. Senato respublikonai įstatymui nepritarė, sako, ieškantys kompromiso. Aktyvistai, teisės ekspertai, tikina, kad nebėra ko laukti. Ginklų įsigijimo procesą ragina griežtinti nedelsiant. Per porą savaičių nuo kruvino išpuolio Teksaso mokykloje registruotos 34 masinės šaudynės. Incidentai, per kuriuos kulkos sužeidė arba pražudė 4 ir daugiau žmonių. Iš viso per 14 dienų nuo šaudynių jų valdyje ginklų nužudyti 730 Amerikos gyventojų. Iš jų 23 vaikai, 66 paaugliai. Dažniausiai kulkos paleistos per muštinės gatvėse, kivirčius namuose arba policijai bandant sulaikyti tariamuosius. Visa tai gana įprasta statistika šalyje, kurioje 100 gyventojų tenka 120 ginklų. Apie tai, kodėl Jungtinėse valstijose klesti ginklų kultūra ir kaip šalyje išvengti masinių šaudynių, pasakoja Andrew Baranauskas, kriminologijos profesorius Niujorko valstijos universitete Brokporte ir Mary Bernstein, Konektikuto universiteto sociologijos profesorė. Ratio of guns to 100 people in the United States is 100. Skaičiuojama, kad 100 Amerikos gyventojų tenka 120 ginklų. Amerikiečiai laikomi viena labiausiai apsiginklavusių tautų. Andrew Baranauskai, kaip galima paaiškinti šią ginklų kultūrą, kodėl jie atsirado? You're absolutely correct. There is a very high ratio of guns to people. Tikra tiesa, Jungtinėse valstijose yra labai didelis ginklų ir žmonių santykis. Reikėtų pabrėžti, kad tik apie 40% amerikiečių namuose laiko ginklą. Taigi minėtas santykis šiek tiek iškreiptas. Dalis žmonių turi daug ginklų, nėra taip, kad visi Amerikoje turi po ginklą, nuolat juos nešiojasi. Bet tikrai yra kultūra, kuri garbina ginklus, laiko juos apsaugos priemonė. Daug ką lemia Jungtinių valstijų Konstitucijos antroji pataisa, kurioje labai glaustai sakoma. Tinkamai tvarkoma milicija yra būtina laisvos valstybės saugumui, todėl piliečių teisė turėti ir nešioti ginklą negali būti varžoma. Taigi ginklų kultūra siekia revoliucijos laikus, kai pagal Amerikos sukūrimo istoriją grupė ištikimų patriotų siekia nepriklausomybės nuo Britų. Jie sugebėjo nuversti galingą Britų imperiją. Tai nebijotinai buvo kažkas, kas įstrigo atmintyje ir yra svarbus Amerikos kultūros taškas. Antroji pataisa atsirado tiesiogiai iš revoliucijos. Ji garantavo, kad prireikus nuversti despotišką valdžią, žmonės bus ginkluoti ir pasirengę tai padaryti. Todėl daugelis šalies ginklų šalininkų nuolat remiasi antrąją pataisą, kad čia, Amerikoje, mes turime teisę nešiotis ginklus, kad tai yra labai svarbi teisė. Antroji pataisa nusileidžia tik pirmąjį pataisai, kuri garantuoja žodžio, religijos ir spaudos laisvės. Daugelis žmonių labai tvirtai to laikosi. Be to, tai taip pat siejasi su Amerikos vertybėmis, susijusiomis su fizinė apsauga. Amerika turi labai didelę kariuomenę, karinę kultūrą. Tai tarsi abi tos pačios monetos pusės. Dauguma amerikiečių turinčių ginklus teigia, kad jie turi ginklą dėl fizinio saugumo ar apsaugos. Mary Bernstein, kaip jūs paaiškintumėte amerikietiškos ginklų kultūros kilmę?
Drįsčiau teikti, kad ginklų kultūra Jungtinėse valstijose iš tiesų egzistuoja nuo seno. Per daugelį metų jį įgavo skirtingus pavidalus. Manau, kad tai susiję su nepriklausomos savisaugos mentalitetu, laukinių vakarų autonomija. Ypač pietuose, vidurio vakaruose ir šiaurės vakaruose tapatybė iš tiesų siejama su ginklais ir ginklų kultūra. Bet ir tai laiku bėgant keitėsi. Amerikiečiai ginklus perka ne tiek dėl to, kad nori medžioti, kiek dėl to, kad nori apsisaugoti, ir vis dažniau atrodo, jog juos perka dėl tapatybės jausmo. Ginklai gali suteikti žmonėms galios įgalinimo jausmą. Ypač vyrai, įvairios vyrų grupės, baltaodžiai vyrai dažnai ginklus laiko gebėjimo apsaugoti savo šeimą simboliu. Šioms grupėms tai ypač aktualus suvokiamo ekonominio nestabilumo laikotarpiu. Nebūtinai realaus ekonominio nestabilumo, bet kai žmonėms nuolat sakoma, kad kai kurių jų ekonominė gerovė iš tikrųjų gali mažėti, atsiranda jausmas, jog kitas kažkaip ketina atimti tai, kas tau priklauso ir kad reikia saugotis. Vis dažniau manoma, kad ginklai yra svarbu žmogaus tapatybei ir apsaugai. Nepaisant to, kad faktiniai duomenys rodo, jog ginklo turėjimas iš tiesų nepadidina gebėjimo apsisaugoti, ginklai daug dažniau panaudojami prieš šeimos narius. Taigi gero vaikino su ginklu idėja iš esmės yra mitas. A survey conducted by Gallup in 2020 revealed that 2020-aisiais Gallup daryta apklausa atskleidė, kad amerikiečių pasitikėjimas policija žemiausias per beveik 50 metų, nukrito iki 48%. Ar gali būti, kad būtent dėl žemo pasitikėjimo pareigūnais tiek daug žmonių namuose turi ginklų? One of the popular slogans of the National Rifle Association is Vienas iš populiariausių Nacionalinės Amerikos šaulių asociacijos šūkių skamba taip. Policija yra už kelių minučių, kai svarbi kiekviena sekundė. Kai kuriuose Amerikos visuomenės grupėse vyrauja nuomonė, kad policija nors ir skirta mūsų apsaugai, bet ne visada galime ją pasitikėti situacijoje, kai kas nors susiduria su smurtu ir jį turi reaguoti nedelsiant. Taip, yra populiari frazė iš už ginklus pasisakančių į minios, kuri šiek tiek nepasitiki policija, netiki, kad ji bent jau laiku sureaguos. Jei pažvelgtumėte į visuomenės nuomonę apie pritarimą, ginklų turėjimui, palaikymas paprastai didesnis kaimo vietovėse, atokesnėse vietose, kur policija paprastai turi mažiau išteklių. Gali būti, kad dideliame kaimiškame regione patruliuoja nedidelės policijos pajėgos. Tokiose situacijose logiška, kad žmonės gali būti šiek tiek neužtikrinti dėl policijos reakcijos per tinkamą laiką į nusikaltimą. Taip pat yra įdomus politinės ideologijos ir ginklų bei paramos policijai ryšys, kuris šiek tiek prieštarauja intuicijai. Amerikos politikoje konservatyviosios krypties atstovai paprastai labiau remia ginklus, labiau pritaria ginklų prieinamumo didinimui ir kontrolės mažinimui. Konservatyvioji pusė taip pat paprastai labiau pasitiki policija. Taigi keistas prieštaravimas, kad ši politinė pusė, kuri pasisako už ginklus apsaugai, taip pat remia policiją. Vėl grįžtų prie asmeninio saugumo, fizinio saugumo ir apsaugos vertybių. Tiek policija, tiek ginklai yra tarsi matomi būtent iš tos perspektyvos. 2020-ųjų įvykiai, kai buvo nemažai plačiai nuskambėjusių policijos nužudimo atvejų, neginkluotų piliečių, ypač neginkluotų juodaodžių, pavyzdžiui, Džordžo Floido, Brianos Taylor, tai tikrai atkreipė daug dėmesio į netinkamą policijos elgesį, netinkamą jėgos panaudojimą, piknaudžiavimą valdžia. Dėl to visuomenėje atsirado daug nepasitikėjimo. Apskritai tai taip pat lėmė tam tikrą policijos poliarizaciją arba požiūrio į policiją poliarizaciją, kur vėlgi žmonės iš konservatyvesnės spektro pusės savotiškai labiau palaiko policiją, naudodami tokius argumentus, kaip kad policijos darbas sunkus. Policija yra skirta mūsų saugumui ir jie daro klaidų, bet tai tik pasekmė, jie iš esmės palaiko tvarką visuomenėje. Be abejo, kai kurie pastarojo meto masinių žudinių atvejų Jungtinėse valstijose šiek tiek pakurstė policijos veiklą. Pavyzdžiui, neseniai įvykusios šaudynės Uvaldyje,
Teksase. Vienas iš paaiškėjusių dalykų yra tas, kad policijos pareigūnai atvykę į įvykio vietą neįžengė į pastatą, kol jame šaulys šaudė. Tiesą sakant, buvo pasakojama, kad policija stabdė ar net surakino antrankiais tėvus ir kitus žmonės, kurie norėjo įeiti į pastatą, kad išgelbėtų savo vaikus. Manau, kad tai sukels tikrai įdomią visuomenės reakciją. Iš vienos pusės tikrai yra žmonių, kurie jau dabar labiau nepasitiki policija ir jie tikrai dar labiau įtvirtins šias pažiūras. Gali būti, kad tai paskatins dar didesnį pritarimą ginklų prieinamumui. Jei žmonės nemano, kad policija galėtų juos apsaugoti aktyvaus šaulio situacijoje, o jų valdyje atrodo taip ir buvo, tuomet žmonės gali būti labiau linkę siekti apsiginkluoti. Mary Bernstein, ar visos Amerikos visuomenės grupės vienodai pasitiki policija? Jungtinėse valstijose reikia atkreipti ypatingą dėmesį į tai, apie kokias grupės kalbama. Baltųjų bendruomenėse ir ypač tarp baltųjų ginklų savininkų iš tikrųjų yra tendencija pasitikėti policija, bet sakoma, kad policija negali būti visur, todėl daugelis turinčiųjų ginklus save laiko beveik policijos tęsiniu. Sakoma, mes esame gynėjai, mes visus apsaugosime, nes nešiojamės ginklus. Taigi ypač baltųjų ginklų savininkai vis dar savotiškai pasitiki policija, kartu ir pripažįsta, kad policija ateis paskui, ji nebus ten, kad apsaugotų tave vidurį nakties, jei kas nors įsilaužtų į tavo namus, arba jei naktį eitum namo vienas. Taigi, tai viena grupė. Jų yra įvairių. Ginklų savininkai, legalūs ar nelegalūs, gyvenantys skurdžiose, dažnai pagal rasę atskirtose bendruomenėse, kuriuose dažniau pasitaiko to, ką vadiname smurtu ginklais bendruomenėje. Apie tokį smurtą žiniasklaidoje dažnai nekalbama, jis paliečia juodaodžių ir kitų rasių bendruomenės. Žmonės nušaunami po vieną ar du, dažnai tokio pobūdžio mirtys nuo ginklų nepatenka į naujienas į žiniasklaidos akiratį. Žmonės arba nežino, arba žiniasklaida nelaiko jų pakankamai svarbiais, kad apie juos rašytų ilgus straipsnius. Taigi žiniasklaida daug rašo apie jų valdį, bet labai mažai apie smurtą ginklais bendruomenėse, o šis vyksta nuolat miestuose, įskaitant Konektikuto valstijos Naujojo Haveno, Hartfordo, Bridgeporto ir kitus miestus, pavyzdžiui, Baltimore. Taigi bendruomenėse susiformavusiose pagal rasę pasitikėjimas policija yra neįtikėtinai žemas, bet ne dėl tų pačių priežasčių kaip baltųjų bendruomenėse. Pasitikėjimo problema gali būti policijos baimė pranešti policijai apie smurtą ginklu, baimė, kad jei pranešite apie smurtą, galite patys patirti policijos smurtą, arba priešingų atveju galite sulaukti keršto. Neturtingose bendruomenėse žmonės dažnai mano, kad ginklus reikia nešiotis savigynai. Šiose bendruomenėse nepasitikėjimas policija ir apskritai baudžiamojo teisingumo institucija turi visai kitokį atspalvį nei baltųjų bendruomenėse. Andrew Baranauskas šiemet Amerikos mokyklose fiksuoti 27 atvejai, kai ginklų nušauti ar sužįsti žmonės. Kokios sisteminės spragos lemia šaudynes mokymo įstaigose? Certainly there's a lot of factors. I think that recently the after effects of the COVID pandemic are continuing, right? Be abejo, yra daug veiksnių. Pastaruoju metu debesitėse COVID pandemijos padariniai. Žinome, kad žvelgdami į šaulio žudiko profilį galime išvelgti tam tikrų panašumų. Žmonės, kurie vykdo masinės žmogžudystės, paprastai kenčia nuo chroniško nusivylimo, dažnai patiria nesėkmes mokykloje, darbe ar santykiuose, dažnai kenčia nuo didžiulės vienatvės ir socialinės izoliacijos, bei dėl šių sunkumų nesėkmių kaltina kitus. Be abejo, galvojant apie kai kuriuos COVID padarinius, kai žmonės buvo priversti izoliuotis ir karantinuotis, tai tikrai galėjo sustiprinti kai kuriuos iš jų nusivylimo, vienatvės jausmų. Labai lengva kaltę suversti kitiems, kaltinant vyriausybę arba kitas institucijas dėl tokių dalykų. Kalbant apie naujausius įvykius, tai be abejo, daug žmonių taip pat kaltina kitus. Daug kalėjime įvykiai, kuriuos jau minėjau. Džordžo Floido, Brianos Taylor nužudymai.
Konservatoriai palaikantys ginklų prieinamumo didinimą dar labiau įsitvirtino, liberalai priešingai. Manau, kad šioje didėjančios polarizacijos eroje daugybė politinių lyderių vartoja vis įkyresnę kalbą, kuri nebūtinai kvieps įstatymus gerbiančių žmonės įsitraukti į masinę žudynes, bet gali įskiepyti tam tikras idėjas žmonių galvose. Arba tai gali paskatinti žmogų, kuris jau yra linkęs, tai daryti imtis veiksmų. Mano žiniomis nebuvo atliktas joks tyrimas, kuriame būtų išvelgtas ryšys tarp politikų, kurstančių politinių kalbų ir masinių žudynių, bet analizuojant viešąją nuomonę, kyla susirūpinimas, kad ne tik politinės kalbos, bet ir radikalių idėjų skleidimas internete ir socialinėje žiniasklaidoje gali paskatinti kai kuriuos iš šių įvykių. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš, Živilė Raškauskaitė. Apie tai, kaip Jungtinėse valstijose išvengti masinių šaudynių, diskutuojame su Andrew Baranausku, kriminologijos profesoriumi New Yorko valstijos universitete Brokporte, ir Mary Bernstein, Connecticut universiteto sociologijos profesorė. Mary Bernstein, Gun Rights. Mary Bernstein, ginklų šalininkai rekomenduoja apginkluoti mokyklos darbuotojus, net mokytojus. Ar ginkluoti mokyklos darbuotojai būtų pajėgus užkirsti kelią masiniams šaudynėms? Tikrai nėra jokių įrodymų, kad taip yra. Yra vienas įdingas tyrimas, kurį atliko neįtin patikimas tyrėjas Jonas Lotas. Šis tyrimas ir toliau nuolat demonstruojamas, nors buvo daug kartų paneigtas. Tad iš tiesų nėra jokių įrodymų, kurie leistų manyti, kad vadinamasis geras vaikinas su ginklu sustabdys blogą vaikiną su ginklu. Pavyzdžiui, jei esate geras juodaodis vaikinas su ginklu, kas gali garantuoti, kad policija iš tikrųjų nemanys, jog jūs esate nusikaltėlis? Taip nutiko prekybos centre Alabamoje, kur juodaodis su ginklu iš tikrųjų bandė sustabdyti nusikaltėlį. O policija jį nušovė, nes manė, kad jis iš tikrųjų yra nusikaltėlis, o ne kad bandė padėti kitiems apsisaugoti nuo tikrojo šaulio. Kitas atvejis, kai policija sustabdė teisėtą ginklo savininką afroamerikietį. Jis pasakė, aš turiu leidimą, automobilyje turiu ginklą, o policija jį nušovė. Jis tik pasinaudojo savo teisę teisėtai nešiotis ginklą. Taigi iš tikrųjų nėra jokių įrodymų, kurie patvirtintų šią paneigtą teoriją, kad kažkokiu būdu daugiau ginklų užtikrins didesnį mūsų saugumą. Jei daugiau ginklų padarytų mus saugesniais, Jungtinės valstijos būtų saugiausia šalis žemėje. Tačiau akivaizdu, kad taip nėra. Manau, kad mokyklų kontekste tai tampa dar pavojingiau. Pasiūlymas ginkluoti mokytojus neįtikėtinai pavojingas. Visų pirma, kaip jūs saugotumėte savo ginklą mokykloje visą dieną? Ar mokydami, rašydami ant lentos, imdami ką nors nuo stalo, dalydami dokumentus, nešiotumėtės jį? Ką daryti, jei mokinys nuspręstų atimti jūsų ginklą? Ar mokytojas būtų pasirengęs nušauti vieną iš savo mokinių? Iš kur policija įvykus aktyvaus šaudymo incidentui žinos, kad ginkluotas mokytojas iš tikrųjų nėra nusikaltėlis? Be to, net ir apmokyti policijos pareigūnai, kurie turi tam tikrą valandų skaičių lankyti šaudykloje, nes tai yra jų darbo dalis, net jų šaudymo tikslumas nėra labai didelis. Taigi jūs norite paimti mokytoją ir užkrauti jam tokią atsakomybę. Tiesą sakant, aš net neabejoju, kad apginklavus mokytojus neteks ilgai laukti, kada mokytojas per klaidą nušaus vaiką. Taip pat žinome, kad net ginkluota apsauga, kaip parklandė jų valdyje, nesugeba sėkmingai veikti tokioje situacijoje. Taigi suteikti civiliams tokią galią ir turėti daugiau ginklų mokyklose, kuriuose yra vaikų, yra tiesiog katastrofa. Kokių priemonių reikėtų imtis, norint užkirsti kelią masiniams šaudynėms? There are a lot of what people refer to as common sense. Ypač daug, kaip žmonės sako, sveiku protu suvokiamų priemonių, kurių būtų galima imtis ir kurios padėtų sumažinti šaudynių mokyklose skaičių. Tai gali būti galingų ginklų, kurie buvo panaudoti, pavyzdžiui, jų valdyje uždraudimas arba bent jau amžiaus, nuo kurio galima įsigyti šiuos ginklus, padidinimas iki 21 metų. Galima pagrįstai teikti, kad tokio tipo ginklai šautuvai buvo sukurti kaip karo ginklai, jie buvo sukurti žmonių naikinimui. Todėl kyla pagrįstas klausimas, ar tokie ginklai tikrai priklauso civiliams gyventojams.
Įdomu tai, kad kariuomenė labai griežtai kontroliuoja šiuos ginklus, neleidžiama jų savaitgalį parsinešti namo. Jie visada turi pranešti apie ginklų turėjimą, kai tuo tarpu civiliai savininkai su savo ginklais daro, ką nori. Galingų ginklų draudimai padėtų sumažinti nužudomų žmonių skaičių per vieną incidentą. Manau, kad kita dalis yra prevencinės pastangos, kurios gali būti įvairios, nes šaudynės mokyklose yra tragiški įvykiai. Juos galėtų sustabdyti, pavyzdžiui, vadinamieji raudonosios vėliavos įstatymai, kurie įgalina pranešti apie asmenį galimai keliantį didesnę riziką. Tokie įstatymai būtų sustabdę šaulį Parklande. Tada keli žmonės įspėjo valdžios institucijas, kad šis asmuo yra žinomas kaip potencialiai galinti sukelti problemų. Taip pat buvo žinoma, kad jis turėjo tokius ginklus, kurie per labai labai trumpą laiką gali sukelti didžiulę destrukciją. Žinome, kad šauliai ir Buffalo ir jų valdyje buvo jaunesni nei 21-erių. Jie buvo teisėtai įsigiję ginklus. Nuodugnios patikros, kurios tikrai padėtų geriau patikrinti, ar žmonės praeityje smurtavo, ypač smurtas artimoje aplinkoje labai susijęs su masinėmis šaudynėmis. Neleidžiant tokiems žmonėms turėti ginklų, sumažėtų masinių šaudynių skaičius. Didžioji dalis Jungtinių Valstijų mokyklų turi mokyklos inspektorių nepriklausomai nuo to, ar šis asmuo yra ginkluotas ar ne, ar susijęs su policijos departamentu ar ne, bet mokyklos neturi pakankamai psichologų, jos neturi socialinio darbuotojo, jos neturi žmogaus, kuris iš tikrųjų rūpintųsi vaikų psichikos sveikata. Taigi mokyklose didinama parama socialiniams darbuotojams, psichologams, mokyklų psichologams, tai iš tikrųjų labai svarbu ir gali padėti nustatyti žmonės, kuriems gresia smurto su ginklu rizika, arba tapti smurto su ginklu auka ir suteikti jiems reikiamą paramą. Tai problemos neįspręs, tačiau manau, kad čia yra dvi skirtingos problemos, todėl mums reikia didinti psichikos sveikatos paramą. Bet tai savaime neįspręs smurto su ginklais problemos. Manau, kad mokyklose tikrai svarbu, kad remtume savo jaunimą psichikos sveikatos ir gerovės požiūriu. Šiuo metu Jungtinių Valstijų mokyklose tai nėra daroma. In terms of their mental health and their well-being. And right now, that's not happening in U.S. schools. The U.S. House passed the gun control bill to Jungtinių Valstijų atstovų rūmai priėmė ginklų kontrolės įstatymo projektą, kuriuo padidinama norinčių įsigyti pusiau automatinius ginklus amžiaus riba, taip pat apribojama šaudmenų prekyba. Senatorės publikonai įstatymui nepritarė. Kokie pokyčiai šiame išsiskiriančių politinių nuomonių kontekste iš tikrųjų yra įmanomi? Manau, kad tai susiję su dviem dalykais. Tai daugiausia priklauso nuo politinės struktūros, kuri suteikia neproporcingai didelę galią kongrese mažumoms. Ne rasinėms mažumoms, o baltųjų mažumoms, nes jei pažvelgtume į senatą, ten 50 respublikonų senate. Iš jų bet kuris gali paprasčiausiai atmesti įstatymo projektą, o jie dėl savo pažiūrų atstovauja amerikiečių mažumai, nes dauguma pasisako už didesnę ginklų kontrolę. Bet tai reiškia, kad vienas senatorius atstovaujantis mažam žmonių skaičiui iš esmės turi veto teisę bet kokiam teisės aktui. Atsižvelgiant į tai, mažai tikėtina, kad 10 respublikonų paremtų demokratų poziciją. Taigi tai ne tik politinės valios trūkumas, bet ir politinė struktūra, suteikianti neproporcingai didelę galią tikrai mažoms žmonių grupėms. Respublikonai, kurie tradiciškai gina teisę į ginklą, argumentuoja, kad reikia investuoti ne į ginklų kontrolę, o į psichikos sveikatos priežiūrą. Ar tikrai tai padėtų sumažinti masinių šaudynių skaičių? In fact, in looking at public opinion, tiesą sakant, žvelgiant į viešąją nuomonę, daugumai žmonių abiejose politinio spektro pusėse priimtinas masinių žmogžudysčių sprendimo būdas – neleisti psichikos lygomis sergantiems žmonėms įsigyti ginklų. Bet šis argumentas kelia tam tikrų problemų, nes pirma, psichikos sveikata daugeliu atžvilgių tapo atpirkimo ožių dėl daugelio masinių žudynių. Pavyzdžiui, Teksaso gubernatorius Gregas Abotas yra sakęs, kad Teksasas neturi ginklų problemos, mes turime psichikos sveikatos problemą. Bet tuo pačiu jo administracija sumažino psichikos sveikatos priežiūros paslaugų apimtis ir sumažino jų finansavimą, atėmė milijonus dolerių iš šių paslaugų. Todėl kai kurie žmonės teigia, kad psichikos sveikatos argumentu siekiama nukreipti dėmesį nuo ginklų argumento, nes daugelis politikų, kurie kaltina psichikos sveikatą, psichikos ligas, netrodo, kad norėtų ką nors daryti, kad iš tikrųjų spręstų psichikos sveikatos problemas. Be to, manau, kad psichikos sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumo gerinimas būtų naudingas visai visuomenėje, bet kalbant apie trumpalaikį poveikį masinių žmogžudysčių prevencijai, tai gali
gali būti ne taip veiksminga. Pavyzdžiui, masinių žudynių vykdytojų profilis, kurį minėjau anksčiau, rodo, kad jie paprastai kenčia nuo chroniško nusivylimo dėl nuolatinių nesėkmių, patiriamų dėl didžiulės vienatvės ar socialinės izoliacijos. Jie dažnai kaltina aplinką. Problema susijusi su šiais veiksniais yra ta, kad jie nebūtinai susiję su viena konkrečia psichikos sveikatos diagnoze. Ir iš tikrųjų, Amerikos visuomenėje yra daug žmonių, kurie tarsi patenka į šį profilį. Be abejo, didžioji dauguma jų nedalyvauja masinėse žudynėse. Todėl manau, kad sveikatos apsaugos gerinimas tikrai yra geras dalykas. Nors tai gali būti tik didesnė nauda visai visuomenėje. Nebūtinai trumpalaikė priemonė masinėms žmogžudystėms spręsti. Kitas dalykas, kurį noriu paminėti, yra tai, kad kalbant konkrečiai apie masinės žmogžudystės, visų pirma, nebūtinai egzistuoja ryšys tarp lėtinių psichikos lygų ir nusikaltimų. Dauguma žmonių, kuriems diagnozuota psichikos liga, nevykdo sunkių nusikaltimų, ypač sunkių smurtinių nusikaltimų. Daugeliui masinių žmogžudysčių, kurias matėme pastaruoju metu, reikia kruopštaus planavimo, kruopštaus pasiruošimo, kurio sunkia psichikos liga sergantis asmuo, vėlgi priklausomai nuo diagnozės, gali būti nepajėgus įvykdyti. Mary Bernstein, ar didesnės investicijos į psichikos sveikatos priežiūros sistemą padėtų sumažinti šaudynių skaičių? Tyrimai gana nuosekliai rodo, kad psichikos ligomis sergantys žmonės daug dažniau nei tie, kuriems psichikos liga nediagnozuota, tampa smurto aukomis, o ne smurtautojais. Atsižvelgiant į tai, Jungtinėse valstijose tikrai galėtume skirti daugiau paramos psichikos sveikatai ir didinti sveikatos apsaugos prieinamumą. Tai ypač svarbu juodaodžių bendruomenėse, kurios labai kenčia nuo šaudynių. Neretai tose bendruomenėse vyrauja potrauminio streso sutrikimas, kurį sukelia gyvenimas bendruomenėse, kuriuose pernelyg dažnai girdimi šūviai, kuriuose pažįstami žmonės, o dažnai ir vaikai, sūnėnai, giminaičiai miršta per žudines. Tai sukelia neįtikėtiną traumą. Taigi psichikos sveikatos paslaugų prieinamumas šiose bendruomenėse yra savaime geras dalykas, taip pat įrodyta, kad padedant išgyvenusiems asmenims, daug labiau tikėtina, kad sumažės vėlesnis smurtas, bet apie tai paprastai nekalbama. Manau, kad ginklų pramonė ir jos šalininkai apie psichikos sveikatą kalba tam, kad nukreiptų dėmesį nuo tikrosios problemos. Andrew Baranauskai, daugiau nei pusė amerikiečių pritaria ginklų įsigijimo kontrolės griežtinimui. Kodėl šalyje vis dar nėra nacionalinių ginklus reglamentuojančių statymų? Didelė problema yra politinės valios stoka, tačiau didelė to priežastis yra ta, kad Jungtinėse valstijose yra labai labai galingas ginklų lobizmas. Nacionalinė Amerikos šaulių asociacija yra bene pagrindiniai ginklų lobistai šalyje, jie atstovauja ginklų pramonį, todėl jų komercinis interesas yra didinti ginklų prieinamumą ir parduoti daugiau ginklų bei ginklų priedų. Jie taip pat skiria daug pinigų federaliniams rinkimams, federaliniams ir valstijų rinkimams, aukoja lėšas kampanijoms, kurios tam tikra prasme perka lojalumą. Taigi kalbam apie platesnę diskusiją apie lobistų ir korporacijų pinigų įtaką Amerikos politikai. Tačiau tai vaidina didelį vaidmenį. Ir tai yra svarbi priežastis, kodėl viename iš paskutinių į prezidento Joe Bideno kreipimus į tautą jis sakė, kad kongresas turi pasipriešinti ginklų lobistams. Tai vienas iš tokių Amerikos politikos bruožų, kad yra daug kongresų žmonių, kurie priima NRA kompanijos įnašus. Dažnai pinigai gali nulemti visuomenės nuomonę, kodėl kai kurios iš šių priemonių nepriimamos. Naujausia apklausos duomenys, kuriuos radau maždaug 20-21 metų, rodo, kad apie 63% amerikiečių pritarė, kad būtų uždrausti puolamieji ginklai. Bet tai tikrai labai priklauso nuo politinių pažiūrų. Kai kuriuose apklausose, kurias mačiau žiniasklaidoje, šis skaičius išaugo iki 80%. Taigi manau, kad dabar labiau nei bet kada anksčiau pritariama, kad būtų uždrausti šaunamieji ginklai. Nesu tikras,
tikras, kad tai įvyks. Manau, kad daugelis politikų tikisi, kad bent jau amžiaus, nuo kurio galima įsigyti puolamąjį ginklą, padidinimas nuo 18 iki 21, būtų veiksmingas kompromisas. Manau, kad tai žingsnis teisinga linkme. Be abejo, pastaruoju metu daugelį masinių žmogžudysčių įvykdė jaunesni nei 21 asmenys. Taigi, teoriškai, jei jie negalėtų įsigyti ginklo, tai galėtų užkirsti tam kelią. Tai Andrew Baranauskas, kriminologijos profesorius Niujorko valstijos universitete Brokporte. Laidoje taip pat dalyvavo Mary Bernstein, Konektikuto universiteto sociologijos profesorė. Čia laida Pasaulio 5, ją vedžiu aš, Živilė Raškauskaitė. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje. Iki kitų susitikimų.